Labas rytas. Pusryčiai kol kas bus tik va tokie, lazanija ir sumuštinis. Dar greičiausiai neparodžiau virtuvėlės. Čia dušas su tualetu. Čia irgi dušas su tualetu. Bendras šaldytuvas. Bendra virtuvė. Ir kas darys neigti, kad čia rūsys? Štai ir jau išvažiavau iš Talino miestą. Laukia kelionė link Latvijos. Dar 2 dienelės Estijoje pabūsiu. 3. Labą dieną Ryga.
štai prabėga jau 25 km, raminti, tiksliau. Smagus tas dviračio takas, jaučiuosi kaip nusavam automagistraliai. Dar čia prie sustojant, gaila, kad nespėjau nufilmuoti. Netikėtai stirna per gatvę perbėga, stirninas tiksliau, su apžėlusiais ragais. Nesitikėjau šito, bet būčiau spėjęs sustabdyti. O realis tai pasaka. Nu, tiek tas ta pasaka. Sustoji, biškai, kai esi sušilęs, tai vėsų darosi. Pradedi važiuoti, vėl gerai. Ir vėl sušyli. Kaip sakant, reikia traukti pietus, ten šilčiau. Kartais taip pasisek man su tais keliais, kad na, čia dar ne tragedija. Bet jo, smagus takelis. Oi, apšim. Štai kodėl svajuot prie vairo negalima. Turėjau va čia pasukti, o nuvažiavau va čia. Kas beliekt, įsukti šitą keliuką ir grįžti į savo taką. Šiandien bus daugiau kilometrų nei turėtų būti. Smagu. Grįžau į savo trasą, turėjau iš ten atvažiuoti, atvažiavau iš čia. Estų kariuomenė. Na gerai, kiek čia papildomai prisivilinau. Lika iki stovyklavietės 72. O jau nuvažiavau. Šiam 2. Nu, 60 km gaunas. Grubiai. Nu nieka, truputį nuklydau. Dabar sustojau papietauti. Taip pagalvojau, pasitaikė pakeliui pizzerijas, jau senai pizzos bevalgiau. Pasiėmiau gėrimą, pizzą ir sumokėjau 17 eurų. Tai dabar esu jau pusiaukeliai, iki tarp savo nakvynės ir išvykimo vietos. Tai dar man maždaug liko 65 km iki nakvynės. Šiandien ganėtinai geras oras, tai tie papildomi kilometrai problemų nesudarė. Ne, šiaip tais lygtais, kad nedaug, netgi virš jau reikės paskaičiuoti tiksliau.
Šiandien netobuliausias variantas nakvyniai. Bet manau sueis. Su 139 km, su truputį nuklydimu, nakvynės ieškojimu, nes pirmoji vietoje, kur nuvažiavau dėl nakvynės, pasirodo, ten nėra galimybės apsistoti. Teka improvizuoti ir ieškotis kitur. Susiradau šiokią tokią vietą. Nieka iki 6 ryto, nieka čia tokia neatsitiks. Aišku, pačiam tokia ne prie širdies vieta, bet svarbu išmiegoti, pailsėti, atsigauti. Tai šiandien 139 km, o rytoj bus viena iš sunkesnių dienų, bet palei jau žiūrėjau orus, tai šiaurės vėjas man tiesiai nugarą. Nors rytoj planuoju 160 km numinti, su vėjo pagalba gal nebus tokia ir sunki tą dieną, bet sėdėti ant dviračio ilgai teks. Po to, dar rytoj aš būsiu Estijoje, o poryt būsiu Estijoje, bet jau prie Latvijos sienos. Taip, rytoj, poryt aš jau būsiu Rygoj, susimaišiau. Tai poryt, rytoj nakvynė bus netoli Latvijos sienos, o poryt jau kirsiu Latvijos sieną ir apsistosiu Rygoj. Po rytojus ir poryt tikrai reikės Rygoj pasimti dar vieną išeiginę, nes greičiausiai bus per tas 2 dienas bendroj sumoj 300 km kaip minimum. Tai šiandien tik tiek. Iki kitos dienos.